Perliukai tai tradicinis, kas trejus metus šalyje organizuojamas dainininkų ir instrumentalistų konkursas festivalis, kuriuo ugdomas vaikų ir jaunimo turinčių įvairią negalę kūrybiškumas, skatinama muzikinė saviraiška, atrenkami geriausi vokaliniai, instrumentiniai ansambliai, solistai. Pasak renginį organizuojančios Lietuvos specialiosios kūrybos draugijos Guboja pirmininkės Viktorijos Vitaitės, tai nacionalinis įtraukus kultūros renginys, kuriame talentingi vaikai ir jaunimas turintys negalę atskleidžia muzikinius gebėjimus. Įgyja kūrybinės patirties. Draugija Guboja yra skėtinė neįgalių asociacija, kuri turbūt bene vienintelė didelį dėmesį skiria kultūrai, meniniam ugdymui. Iš tikrųjų, stebėdami Lietuvos kultūros lauką, daugumas yra litiškių ir aplinkų Lietuvos gyventojų žino dainų dainelę. Ir iš tiesų, stebint šitą nuostabų renginį, savotiškai su gailėčiu, kodėl mūsų žmonių, vaikų, jaunuolių ten tik nedaug. Ir tikrai supratom paprastą dalyką. Kartelio dainų dainelės yra aukšta, reikalingas tarpinis renginys, kuris padėtų atrasti tuos talentingus gabius vaikus turinčius negalę ir padėti jiems įgyti patirties. Taip gimė Respublikinio konkurso festivalio Perliukai idėja. Žmogus su negale yra be galo kūrybingas, be galo įdomus. Reikia jam tik padėti, o atradus talentą jau ugdyti. Alytaus jaunimo centre vykusiame įtraukaus muzikavimo konkurse festivalyje dalyvavo apie 100 atlikėjų. Konkurso festivalio Perliukai dalyvius pasveikino renginio globėjas Alytaus miesto meras Nerijus Cesiulis. Malonu ir džiugu, kad šis festivalis pagaliau atvažiavo į Dzūkiją. Dažnai vadinamas perliukų, bet aš tikiu, kad jūs nesate perliukai, jūs esate tikrai perlai Lietuvos. Ir aš įsivaizduoju, kaip yra sudėtinga mokytojams, tėvams, dirbti su ypatingi žmonėmis. Tačiau ypatingi žmonės turi ir ypatingų talentų. Labai džiugiuosi, kad šis festivalis čia, aš manau, mes parodysim, kad mes nėra atskirties. Ir įtraukusis mokymas, ir įtraukusis ūkdymas. Tie vaikai, kurie yra kiekvieną dieną šalia mūsų, jie parodys, ką gali. Konkursinėje renginio programoje varžėsi dalyviai iš Alytaus, Simno, Prienų. Festivalinėje programoje taip pat pasirodė dainininkė Jūratė Mokrecovaitė, Lietuvos specialiosios kūrybos draugijos Guboja spalvų orkestras, gausus būrys Alytaus jaunimo centro ugdytinių. Renginį vedė dainininkas Jurgis Brūzga. Tai yra iš tikrųjų daugiaplanis renginys. Praėjusiais metais jis keliavo po Klaipėdos kraštą ir Šiaulių kraštą. Šiais metais jis atkeliavo į Alytų, po to jis keliaus į Kauną ir Vilnių. Po to metų gale šių konkursų laureatai suvažiuos į Vilnių. Tokiu būdu mes matom, kas vyksta Lietuvoje. Stengiamės kurti entuziastų, kūrybiškų vaikų ir jaunuolių bendruomenę ir pedagogų, juk mes puikiai žinom, kad dažniausia su tokiais vaikais jaunimu dirba tikri entuziastai. Ir daugelį atvejų jaučiasi kaip ir vieniši. O štai šitas renginys padeda jiems susiburti, keisti idėjomis, pamatyti vieni kitus, atrasti bendraminčių ir gimsta tam tikri gražos prasmingi projektai. Ir naudodamasi progą, aš norėčiau irgi žinoma padėkoti, kad mūsų asociacijos veiklą remia Lietuvos kultūros taryba ir neįgalių reikalų departamentas, be kurių pagalbos mes vargiai begalėtume gyventi tokius renginius. Pasak draugijos Guboja pirmininkės, Alytuje įvykęs 5-asis konkursas festivalis Perliukai solidarizuojasi ir palaiko Ukrainą. Šitas konkursas festivalis solidarizuojasi su Ukraina ir mūsų solidarizacija mes suprantama taip, kad iš tikrųjų mes žinome, kad Alytus atlieka irgi labai prasmingą darbą, padedant šitiems vaikams jaunuolėms, jie tiesi mūsų renginį, bus skirtas jiems dėmesys, bus plešmobas, kur mes kartu dalyvausim. Ir iš tikrųjų šitas renginys tampa atskirties mažinimas ir aplamai draugystės simboliu, kad visi vaikai nepriklausomai tautybės, galių, nes visi turi galių, gali būti kartu kurti, muzikuoti, džiaugtis, o dabar šiuo metu pandemijos sąlygom aš manau, kad tai to labai reikia. Baigiamasis festivalio Perliukai uždarymas, kuriame dalyvaus visų 5 regioninių konkursų laureatai, vyks Vilniuje šių metų pabaigoje.